Sveiki žiūrovai. Taigi, šiandien keliausim į Panevėžį, pas audiofilus, muzikos mylėtojus, pasiklausyti audio sistemų. Taigi, smagaus žiūrėjimo. Važiuojam. Na, iš karto informuosiu, kad šios nuostabios audio sistemos turėtojas, savininkas, kūrėjas nori išlikti paslaptyje, tai jo tapatybės neatskleisiu. Jį šitame įraše apie audio aparatūrą vadinsime muzikos mylėtojų E. Ir galime pradėti apie šią nuostabią ekskluzyvinę audio sistemą, kurią pagamino jisai pats visą. Taigi, pradedu monoblokų, galingiausios dalies. Monoblokai yra, kaip ir minėjau, pagaminti muzikos mylėtoje pačio suvinioti transformatoriai. Surinkimo kokybė įspūdinga tiesiog, fabrikinė. Skambesys irgi nesitikėjau, kad lempiniai monoblokai taip gerai gali skambėti ir taip kontroliuoti žemą. Tai puikus tikrai darbas. Lempos panaudotos 300B. Gale apie 20 W monoblokų. Toliau pakalbėkime apie pirminį stiprintuvą. Pirminis stiprintuvas irgi yra pagamintas pačio muzikos mylėtojo E. Transformatoriai suvinioti pačio. Lempos panaudotos 6SN7. Irgi puikus darbas, puikiai dera su monoblokais. Tiesiog likau nustebęs skambesiu, natūralumu. Tikrai labai geras darbas. Na ką, pradedam kalbėti apie įdomiausią dalį – kolonėlės. Kolonėlės šitoje sistemoje yra Tannoy Oinken projektas, kurį muzikos mylėtojas E pats pasigamino. Surinkimo kokybė 10 balų, nesu matęs geriau atrodančių pačio žmogus pagamintų kolonėlių. Tiesiog pribloškinti meno kūrinys, tiesiog galima žiūrėti jas ir idealios, taip sakant. Projektui panaudoti HPD 385 garsiakalbiai su originaliais filtrais. Skambesys jų labai panašus į mano turimų Tannoy Cheviotų. Tik aišku, jos skamba geriau, galingesnis žemas dažnis, pats žemas raumeningesnis, skamba labai natūraliai, instrumentų dydis pribloškiantis, scenos dydis pribloškiantis, gylis, plotis, viskas, kaip sakant, idealu. Tai yra būtent tokios kolonėlės, su kuriuom galima gyventi visą gyvenimą ir neverta kažko beieškoti, bebandyti, jeigu ieškot natūraliai skambančių kolonėlių, nesivaikot sterilumo muzikoje. Kita šios sistemos dalis yra DAC'as, Soectris 1541 R2R tipo, kuriuo likau tikrai sužavėtas, kadangi R2R tipo DAC'as pas mus retesnis svečias, daugiau visi naudoja tuos mikroskeminius, tai manau, kad ateityje pats nusipirksiu išbandyti, gal ir šito gamintojo, nes tikrai labai skamba gerai, labai natūraliai skambantis DAC'as ir tikrai likau sužavėtas. Apie šitą DAC'ą, manau, padarysime atskirą video, pakalbėsime plačiau, nes tikrai vertas dėmesio aparatas. Na ką, ir paskutinė ir įspūdinga dalis, tai šios sistemos patefonas, mikroseikį RX 1500, kurio dėja paklausyti nepavyko, kadangi yra uždėta MC galvutė ir muzikos mylėtojas E gamina MC transformatorius jai. Tai manau, ateityje pavyks tai padaryti, paklausyti ir padarysime
platų ir išsamų video apie tai, nes kadangi ant šio patefono dedasi trys galvutės ir aplamai mūsų kraštuose mažai video apie patefonus, tai padarysime platesnį video. Tai va, šiam kartui tiek. Jeigu patiko video, prašau, parašykite komentaruose, kuri šios sistemos dalis jums patiko labiausiai ir apie kurią norėtumėt, kad pakalbėčiau plačiau. Gal netgi padaryčiau dar vieną video. Prašau prenumeruoti šį kanalą ir paspausti like. Na ir iki.